Sveiki visi, 11 plus 1 tęsiasi, šiandien 7 diena. Tai atsikėlėm apie 9, prieš 9 buvo pusryčiai, tada sekė aktyvizacija su fizinio parengimo treneriu. Tai čia Saulis net pasidėjęs. Pasidalinom tiesiog į dvi grupės. Ir gana standartiškai buvo kūno mobilumą iš pradžių, prasivalavom, o po to ir tiesiog suaktyvinom tam tikras raumenų grupės pagrindinės, kurios svarbiausios futbolininkam. Nebuvo ilga, gal apie pusę valandos, buvo linksma ir tiesiog tiek energijai, tiek raumenims buvo impulsas pradėti veikti. Vienas, du, trys. Atsimenu, vat, pačią pirmą stovyklą, aišku, ten jaudinausi labiau. Bet atsimenu, vat, sakym, tiesiog yra keli momentai, kažkodėl taip įstrigė galvoj, iš treniruočio. Atsimenu, vat, Vytautą Andriuškevičių, kaip pavyko apvaryti ir ten prasmagio, tai tiesiog toks teigiamas momentas, kur atrodo, duoda pasitikėjimą ir pagalvoji, kad tu gali tai. Čia jūs 7 dabar. Čia jūs 6, davai. Pam, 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 pam. 5 sviją, davai, važiuojam. 5 sviją, taip. Aš sakau, čia laipim. Ne. Saulių Mikoliūną, vat, eina šalia, atsimenu irgi, sakym, duodavo tokių patarimų ir tas taip gerai nuteikdavo pozityviai. Šonu, kiepa. Šonu, davai. Keičiam kitą šoną. Paskutinis kitą šoną. Trečias, antras, trečias, penktas, šeštas. 15 optimalų. Vieną reiškia, pirmyn atgal yra vienas. Oi, jei. Stovi, vienas šansas. Sveiki, 11 plus 1 sugrįžta, galbūt šiek tiek kitokiame amplua. Šiandien papasakosiu, ką mes veikiame per dieną. Šiandien išskirtinė diena, nes turime ankstyvą sekmadieninį susitikimą su lietuvių bendruomenė, kuri yra įsikūrusi Dublinė, Airijoje. Ruošiamės, tvarkomės ir neužilgo išjudėsime susitikti su savo gerbėjais, su savo fanais. Labai tikiuosi šilto priėmimo ir pabendravimo su visais. Manau, kad smagu, kai lietuvaičius aplanko Lietuvos nacionalinę rinktinę ir manau, kad turės gyvai galimybę pabendrauti ir susipažinti su daugeliu mūsų rinktinės žaidėjų ar galbūt treneriais. Nuvešim dovanų. Taip pat šiandien turėsime aukcioną skirtą karui stabdyti Ukrainą. Iš tikrųjų padovanosime aukcionę tiek kamuolį su rinktinės parašais, tiek šios oficialius rinktinės šimtmečio proga skirtus marškinėlius su visų rinktinės narių parašais. Ir didžiausia pinigų suma paukojos žmogus laimės šios prizus, o mes taip pervesim tą surinktą piniginį prizą Blue Yellow organizaciją ir taip išaiškim dar vieną iš palaikymo akcijų. Laukiam aukcioną. Pažiūrėsim, kiek surinksim. Kaip treneriai galvojat, daug lietuvių mūsų pasitiks susitikime? Manau, kad čia tikrai bus. Čia labiau pasiilgė. Anglija jau jie pripratė, bet tokių įvykių, kad kiekvieną kartą įvykė savo. Ja, plus vietinė aukštas pirmenybės. No, no, Dirk, which is just a hello. Sveiki. Edgaras, malonu. Noriu pasveikinti visus. Pirmiausia, aišku, iš Lietuvos svečius atvykusius į turbūt lietuviškiausią šalį sekančią po Lietuvos. Jeigu skaičiuoti, kiek tankumas lietuvių, tai Airijoje maždaug 1,5%, taip skaičiuojama, gali būti gyventojų sudaro lietuviai. Sveikinu atvykus. Ir šiaip yra dvi žinios, viena gera, viena bloga. Bloga žinia tai, kad
Airiai turbūt yra viena, bent jau iš man kiek teko matyti, sportiškiausių šalių. Aš nežinau nei vieno vaiko, kuris nelankytų kokių trijų sporto šakų. Tai čia bloga žinia. Bet gera žinia, kad jie visi žaidžia airišką futbolą. Geilik. Tai visi patys sportiškiausi nueina, žodžiu, tenais. Tai, žodžiu, taip sakant, šansai laimėti yra dideli. Linkim komandai gerų rungtynių. Vakar belgai sužaidė lygiom, tai, taip sakant, nuvargino jūsų varžovą. Tai jums dabar, taip sakant, bus lengviau. Tai linkime, kad jūs lygiom neapsiribotumėte, taip sakant. Eikite iki galo. Esame nudžiuginti, kad mus priėmėte ir, sakant, subūrėte tokią nemažą bendruomenę, kaip ir jau minėjote, 1,5%, tai tikrai yra įspūdingi skaičiai. Pademonstruosim antradienį, manau, gerą kovą. Vaikinai nusiteikė 100%, treneris 200% nusiteikęs. Esam visi užsivedę, esam visi pamaloninti. Tikrai visus kviečiame į stadioną palaikyti Lietuvos nacionalinės rinktinės. Manau, kad stebite kovas ir per televizijos ekranus. Ir manau, kad tikrai nenuvilsime ištikimiausių fanų, nenuvilsime jūsų ir nenuvilsime visos Lietuvos. Su pagrindinė kova yra ne antradienis, o iš principo kova prieš tironiją, kova prieš nusikaltelį. Ir tai tikrai manome, kad tą kovą tikrai visi susikibę laimėsime, kiek įmanoma, tiek ir federacija, ir Lietuvoje, ir kiekvienas atskirai padedame ukrainiečiams ir Ukrainai, tai manau, kad viskas bus gerai, nes mes tikime, kad viskas bus gerai. Labą dieną dar kartą visiems irgi trumpai, tai iš tikrųjų smagu, kad turime gausią lietuvių bendruomenę. Kai tik tai pasirašėm kontraktą su Airijos federacija, iš karto kilo mintis, kad norim susorganizuoti tiek oficialų vizitą pas ambasadorių, tiek neoficialų vizitą pabendrauti jūsų kemelėje su mūsų tautiečiais, įleidusiais šaknis čia, nes iš tikrųjų malonu matyti tiek vaikų, malonu matyti tiek mažųjų, kurie galbūt irgi žaidžia futbolą. Iš tikrųjų, tai yra viena iš mūsų strateginių futbolo krypčių, nes norime kiek įmanoma daugiau tų talentų atrasti, kurie gyvena užsienyje. Čia, kad turėtumėt savo kasdieniniai veikloj, mūsų prisimintumėt, mūsų visos rinktinės, bendruomenės vardu norim padėkoti. Kamuolys su mūsų visų parašais ir manau, kad ras tinkamą vietą pas jūs. Ačiū labai. Ačiū. Nes vis tiek, kova didžiausia yra, kaip sakėt, ne toje aikštelėje, o fronte, kuris yra Ukrainos laukuose. Tai visi mes bandom vienaip ar kitaip juos remti. Tai jeigu jūs labai neįsižeisite, tai mes tą kamuolį padėsim aukcionui. Ir tas, kas jį nupirks, prižadam visus pinigus pervesti kokiai nors organizacijai, kuri parems ukrainiečius karius. Taip, prie aukciono turim dar vieną irgi, nes buvom susiplanavę, kad turim rinktinės marškinėlius. Šitos rinktinės su mūsų jaunaisiais žaidėjais, su mūsų vyresniais žaidėjais, tai yra šitos stovyklos marškinėliai, tai irgi kas norės įsigyti, visi pinigai bus skirti fondui, Blue Yellow, ir tikrai mes federaciją išaiškiam palaikymą ir prisidedam tokiomis akcijomis. Tai super, ačiū, prašau, labai žodžiu, sakant, tuo. Ruošiamės, tai žinom, kad nelengva bus, žinom, kas laukia, bet iš šitos pusės jau praėjom ir sunkesnius kelius, taip kad manau, kad bus viskas gerai. Taip kad ačiū Jums už tai, kad palaikot ir palaikykit toliau, nes reikalinga Jūsų palaikymas, ypač užsienyje. Dėdė, kaip pasimatoti. Vat, atrodo, M-kė, ne? Čia na balą. Nu va, jau beveik į rinktinę vienas jau yra. Maškinėlius pakeisim. Nu, jeigu reiks atsarginio kokio, jau viskas gali išbėgti. Matosi, kad jau kamuolį matęs žmogus. Taip. Jo, lietuvių buvo nemažai. Kažkaip, nežinau, ko tikėtis, bet gana gerai praleidom laiką, kaip sakiau, tikrai gavosi ir toks linksmas pasibuvimas, gana nuotaikingas. Kas nori?
Vienas nulis. Iš viskas, futbolo, šankiškai visuoti, ir rusai, ir estai būna. Susirenkė, va, ten ir bėgyčiai. Dabar kamuolys. Čia su visais parašais, Jėzau, kokiais gražiais. Ir pas kamuolys labai labai ryškus, ant ryškios žalios, airiškos žalės. Pats aukcionas visiems, manau, vat ir iš mūsų žaidėjų siūlė pirkimą ten marškinėlių ir kamuolio. Tai vat, aš manau, apsikeitėm tiesiog gerą energiją ir vis likom patenkinti, kad nu, tą padarėm, kad susitikom, aplankėm. 320. 605. Parduota. Aštuoni, 50. Štuka. Tūkstantį. Atvažiavot ir susimatysime. Greitai. Taip, rytoj. Rytoj pas jūsų, po to ir rungtynės. Antradienį pas mus. Taip, pas jūs. Tai švesim pergalę antradienį. Laimėjo to būdų aukcionus, papasakai savo porą įspūdžių. Nu, labai malonu palaikyti Lietuvos komandą, tai prie Ukrainos prisidėjau. Tai dėkojam jums, kad remiat Ukrainą, prisideda ir kaip ambasadoris sakė droną papildomą, manau, kad įsteigsim. Ačiū jums. Taip. Davai, kas liuka dien. Sako, kur Kazlausko parašas. Dar kažkas. Žora. Taip, pasirašau. Trečią numerį. Trečią. Visi gero. Ačiū viso. Ačiū viso gero. Viso. Šarkės. Kinant tu žaidi nuo 80. Dar Vilniuje stadioną nebuvo pradėjęs statytis jau žaidį. Yeah.
ne, nu koks, kaip atleisim. Pradėjom analizuoti Airijos rinktinę, stipriausias jų pusės, ko reiktų labiausiai pasisaugoti, ką akcentuoti ir ieškoti tų spragų. Tik treneriai ieško, mes bandysim jas įgyvendinti. Žaidžiant prieš tokią rinktinę, jau kažkiek individualiai žaidėjus žinai, nes nu, jie ir Premier League žaidžia. Tai kažkiek jau pažįsti, tas gana svarbu ir šiek tiek padeda. Vienu. Per tas kelias dienas, tai nu, tiesiog gal labiau akcentuojasi į save, į savo žaidimą ir bent individualiai, aišku, kaip komanda, ten taktiniai aspektai, jau būna trenerių paliepimas ir mes stengiamės vykdyti to, ką jo nori. Tai aišku, per kelias dienas nebūna lengva tą padaryti. Tas kur kas lengviau klube, sakykime, nei rinktiniai, kai jau esi procese ilgam. Ir judu čia. Vieną kamuolį už linijos lenkite. Kamuolį už linijos turi praeit. Daviau judu. Aikštė, sakyčiau, nei vienas neliko labai patenkintas, nebuvo labai gera, kažkiek nusivylėm, sakykim, bet išnaudojom vis tiek tą laiką, kaip manoma geriausiai padarėm, pasidarėm apšilimą, turėjom nemažai smūgiavimo pratimų ir... Nebuvo žaidimų. Jo, pasistabdė nuo vienį. Tiesiog buvo viena paprasta standartinė treniruotė, tai va, aišku, dėl aikštės, kaip sakiau, gal kažkiek gaila, nes norėsiu, kai turim tiek nedaug dienų, išnaudoti tą labiau ir pasiruoš geriau, bet manau, turėsim gerą progą tai padaryti ir toj. Vieno treni? И давай, короче, его снова. Арба. Galiausiai prieš pusvalandį teko dar medicinos kabinete apsilankyti, pasidaryti procedūras ir taip ir praėjo ta diena. Ačiū visiems žiūrintiems, ačiū, kad kartu praleidžia dieną, galim sakyti su mumis, tai tas labai smagu ir keista būti tokiam youtuberio roliai, tai pabandysiu, komentuokit kažkur čia ir laikinkit čia. Iki.